jau yra uždarytos. Klausimas, koks tas galutinis rezultatas bus. Modestas Paulauskas iš viršaus. Iš kiek toli pradėjo dvižingsnį. Staniulis Sergiūnas. Žiūrėjo į Staniulį, kai šis atlieka rezultatą. Iš viršaus Modestas Paulauskas penktas. Alytuje. Dar vienas šansas greitai atakai. Zigmantavičius kairė ranka per varžovą. Nėra patikimiausias metikas, bet pataikyti gali. Čia blokuoja. Zigmantavičius blokuoja kamuolį. Taip pat ant parketo matome ir metrikį. Pataiko iš po krepšio. Ir čia puikus lietkabelio derinys Modestas. Kas yra visai kitas? Modestas Paulauskas. Blokabas. Įsivedė Modestą Paulauską, Paulauskas dirbo gerai! Ir ištraukti iš baudos aikštelės už Žalgirio komandos aukšto ūgius, blokuotas metimas, greitas išpolis ir Modestas Paulauskas. Bet Alytuje atsiskleidė ir netgi tapo savotiškų Kauno Žalgirio baukų šį sezoną. Čia perima kamuolį Dzūkai, Modestas Paulauskas. Ir čia Modestas Paulauskas greičiui ir žaisti Dzūkai prieš Arną Butkevičių. Komanda rengiasi kitą variantą, Modestas Paulauskas iš... Trejos, tarsi LKL rungtynės vyksta. Apie jas po šios atakos Modestas Paulauskas. Kas jos mato šiandien palikęs ant suolo, vėl dvigubą gynybą prieš Staniulį. Paulauskai numestas kamuolys ir... Į kraštą perdavimas Paulauskai jaunesniajam ir tristaš. Joma. Prieš Kupšą nerizikavo. Modesto tritaškis. Joma laisvas buvo prie tritaškio. Paulauskas, Staniulis, bravo! Tadui Rinkūnui. Netiksliai Modestas, Paulauskas, Simo kamuolį. Laisvas. Dar kartą netaikliai, Paulauskas. Nuimtas kamuolys. Labai labai panaši komandų ir įmetamų, ir praleidžiamų taškų statistika. Šitas idėjas, debiutuojantis. Visi LKL pirmenybėse. Ir vėl derinės metikui, ir vėl tu septynis vienas per trečiai kėlinį. Modestas Paulauskas prieš Stankevičių iš viršaus, Paulauskas. Tai yra dar vienas LKL debiutantas, tai yra žmogus, kuris... Kamuolys Zigmantavičiui. Jo, reidas po krepčių, pražangos nėra, vos 3 sekundės, Paulauskas suspėja. Plačiai Modestas Paulauskas, trečiasis jo bandymas. Nu, pataiko. Toli, atsikis netiksiai atakuoja Julius įžaidėjas, jau 6 tritaškius metė šiandien Kariniauskas. Modestas Paulauskas. Dvigubiname gynybą prieš Giedrių Staniulį. Kiek užlaikė kamuolį Žemaitis, tačiau vis tiek atlieka per... Galėjo atakuot pats Marinėlį. Paulauskas iš dešinio atakos krašto. Paulauskas laisvas. Pataiko iš to įvairiausių penketo rotacijų. Turi... Urbona! Paulauskas kamuoliui. Prastas jam šis sezonas. Vėl klaida. Metimas. Ir Jankūnas atsidengia. Mo pirmajame rungtynių kelinuke. Modestas Paulauskas pradeda antrąjį. Atakuodamas netaikliai ir be pražangos blokuodamas. Oi. Šį vakarą Alytuje. Taip, visą vakarą. Vienas su kitu. 21. Marinėlį naudojasi Kamoto užtvarą, pamato Paulauską ir taikliai. Labai prastas buvo ir pošventinis periodas Dzūkijos komandai Modestas Paulauskas. Sakiau, kad Mantas Šernis, turbūt svarbiausia figūra toje komandoje.